O štai Neries upė šiandien tapo muzikos oaze. Plaukiant per patį Vilniaus centrą skamba lietuvių liaudies dainos. Taip atidarytas tarptautinis folkloro festivalis Skamba kankliai. Net Vilnių užpuolęs lietus neišgąsdino ansamblio narių. Apie folkloro ritmai skambančią sostinę Aidijos Mockevičiūtės reportaže. Šiandien Neries upė tapo gyvu muzikos taku. Aplink mane Vilniaus folkloro ansambliai, kurie dainuoja tikras lietuvių liaudies dainas. Garsiai, nuotaikingai dainuodami ir trepsėdami ansamblio nariai atvirauja, kad lietuvių liaudies muzika neatsiejama mūsų kultūros dalis. Ypač turbūt paskutinių metų kelių įvykiai rodo, kaip reikia atsigręžti ne tik jau tautinį kostiumą, bet atsigręžti į mūsų visą tą lobyną tautinį folkloro. Tai yra mūsų vardas, mūsų ženklas. Tiesiog nuostabi atmosfera, labai gražus jaunimas. Ir mes, manau, kad mes irgi pritampam prie jų, nes ir bendrų dainų padainavom, labai linksma, tiesiog nuostabu. Vaikučiai taip pat neslėpia džiaugsmo, o ir lauke Vilnių apgaubęs lietus nebaisus. Lietuviškos tradicijos ir lietuviška kalba, tai geriau viską supranti. Man labai patinka, nes aš pirmą kartą plaukiu. Tai vat. O lietus nebaisus? Visai nebaisus. Nešalta. O gal truputį šalta, bet nieko tokio. Man patinka liaudies dainos. Kodėl liaudies dainos patinka? Linksma tiesiog dainuoti ir sužinoti, ką dainavo senesni žmonės. Labai troškau, kad mano ansamblis plauktų. Aš visada sakiau, aš noriu vaikams parodyti pasaulį. O pasaulis prasideda tada, kada mes mokomės, dainuojam, repetuojam, užveriam mokyklos duris ir kažkur vykstame. Va, tai čia mes atrandame pasaulį. Dainos pradžiugino ir laivo kapitoną. Ta populiari kasdiena, kiekvieną dieną jau, kaip sakyti, ir pabodusi, nes tas pats per tą patį. O čia tokia išskirtinė muzika, senai negirdėta, supopsintas etno, tai... Peri, vaikus pelėda, aukštam kalne stovi dalį. Užlipiant laivo stogą ansamblių nariai toliau uždainuoja ir džiugina šalia Neries vaikštančius praeivius. Armotas rikiavo, aukštam kalne stovi dalį, armotas rikiavo. Lietus padeda vaikams augti, o dainą skambėti dar labiau. Tarptautinis folkloro festivalis Skamba kankliai gyvuoja nuo 1973 metų. Tiesa, čia dalyvauja ne tik apie 100 Lietuvos folkloro ansamblių, bet ir muzikantai iš užsienio šalių, kaip Lenkijos, Serbijos, Ukrainos ir Airijos. Festivalio metu vyks koncertai, tradicinių amatų mugė, šokiai bei įvairios edukacijos. Renginiai vyks iki pat savaitgalio. Smagus tie skamba mūsų kankliai, nesvarbu, kad lietus lyja. Tad jei dar nesuplanavote savaitgalio, pasižmonėti ir padainuoti kviečia Skamba kankliai. O žiniose jau netrukus sporto naujienos, tad įdomaus vakaro su TV3.